Taigi, sveiki visi atvykę į mano pirmąjį, jūs sakot, aš darau video ir įvertinkit, kaip man sekėsi. Taigi, gerai, pradedame Kubi Buni Challenge, ar kaip tam vadinasi. Ja, Kubi. Mes esame žmonių pamirštoje ir negyvenamoje vietoje. Aš esu Giedrius Sasnauskas, karo veteranas, skautų vadas, gavęs medalių už visų augalų ir viską, kas gyva žinojama. Taip pat esu gavęs daug medalių už orientavimąsi ir viską, kas susijęs su išgyvenimu. Su manim šiandien yra Vaidus, traktoristas. Pažiūrėsime, kiek paprastas žmogus žinos apie tokią gamtą no. ir kaip jis iškart elgsis no. ir ko sieks atsidūręs tokiai situacijai. Tokioj. Kokiai mes papuolėme dabar? Štai radome olą, kurią galime panaudoti labai puikiu tikslu. Tai čia galime tėvą priešykti, ne? Ne, jie galime panaudoti dar geriau. Čia įreiksime spastus, kurie yra paprasti, bet mirtini. Štai paprasčiausiai sujudam porą pagalių ir viskas. Spastai yra paprasti, tačiau labai pavojingi. Čia gali pakliūti visi patys kvailiausi padarai. Taigi, Vaidė, einam toliau. Galėt painėti. Tu nahui. Kuros, kaip mirtini. Visiems pasakyti ir pranešti, kad kaip aš ir matau, pas mus šiandien yra labai išskirtinis svečias. Jisai vietoj dviejų rankų ir vietoj dviejų kojų turi keturias letenas. Jisai pats kaip sniegas, o jo protas prilygsta Einšteinui. Jo vardas yra... Debesėlis! Debesėlis, paplokime visi! Man labai malonu! Man yra labai malonu, kad mes turime tokį išskirtinį svečią mano privačiam klube. Ir ar Debesėlį galėtų mums dabar visiems čia esantiems pasakyti, kokių dalykų tu šitame gyvenime nekenti? Čia, kaip supratau, ir sėdi štai jūsų šeimininkas, jam mano irgi būtų labai įdomu išgirsti, kokių dalykų šitame gyvenime nekenčiate. Tai prašau, klausau jūsų. Jis manęs nemyli, ant spintas mėto, valgyt neduoda, prišika į mano toleto dėžutę, todėl aš jums šikuoju batus. Sveiki visi! You blocked me on Facebook, and now you're going to die. Sveiki